Keletą pastarųjų metų Lietuvos ekonomika kaito. Dėl spartaus augimo šiuo metu jį viršė savo potencialą. Šią tendenciją stebėjome ir praėjusiais metais, kai prie šalies ūkio plėtros labiausiai prisidėjo stipri vidaus paklausa, ypač dėl išaugusių pajamų padidėjęs gyventojų vartojimas. Ekonomikos augimas skatino didėjusios investicijos šalies viduje. Pernai jos augo bene sparčiausių tempų per pastaruosius 5 metus. Tam didžiausiai įtaką darė suintensyvėjusios inžinierinių statinių statybos. Šiemet ekonomikos plėtra turėtų šiek tiek sulėtėti, bet ir toliau bus gana sparti. Tikėtina, kad ūkio augimą vesins lėčiau didėsinti užsienio paklausa. Be to, šiuo metu stebime ir nemažai išorinių rizikų. Pavyzdžiui, neapibrėžtumą dėl Brexito baigties, griežtėjančius suvaržymus tarptautinėje prekyboje, mažėjantį pagrindinių Lietuvos prekybos partnerių ekonomikos augimą, ES svarstamą mobilumą paketą. Visa tai gali turėti įtakos dar lėtesniam Lietuvos ekonomikos augimui. Tiesa, yra ir šiek tiek teigiamų lėtesnės ūkio plėtros aspektų. Nors ekonomika augs lėčiau, tas augimas bus tvaresnis.